Man jau nusibodo žaisti su tavimi ir vanduo atšalo. Noriu apsirengti ir eiti į kiemą. Gerai, apsireng. Niekada netvirtinkite povandeninio laivo variklio prie paprastos valties. Povandeninis variklis visada ir liks povandeninis. Va. Mūsų klasės plaustas pats geriausias, greičiausias ir tvirčiausias. Mūsų plausto komanda netgi turi savo simbolį, mes jį laikom ant plausto krašto, kad visi matytų ir bijotų. O kartais savo simbolį mes pakabiname ant plausto, kad geriau laikytųsi. Tada galime plaukti į jūrą, tai yra į prūdų mūšį. Ei, o jūs žvejybai leidimą turite? Neančių reikalas. Kartuoju klausimą, leidimą žvejybai turite? Kartuoju atsakymą, neančių reikalas, pasitrauk. Taip, tai šeta brakonieriau, žinok, mes ne šiaip antis, mes aplinkos apsaugos inspektoriai. Prašome eiti su mumis, surašysim protokolą. Ir nesipriešinkite, nes mes būsime priversti panaudoti specialiosius kovos veiksmus. Atstokit, aš turiu leidimą. Nu tai taip reikėjo iškart ir sakyti, o jūs sukūrėte nereikalingas konfliktinės situacijas. Ir nuraminkite tą šunį, čia jums ne miškas, kad galima būtų skalyti.